Best for Soils soliarizacija. Praktinė informacija. Sveiki, mano vardas Miguelis ir aš dirbu Almerijoje, Ispanijos pietuose. Soliarizacija čia dažnai naudojama ir šiame Best for Soil vaizdo įraše sužinosite, kaip ir kokiamis sąlygomis šis metodas veikia. Dirvožemio soliarizacija yra dirvožemio dezinfekavimo būdas, skirtas ligoms kontroliuoti. Tokiu būdu prieš sodinimą siekiama sumažinti dirvožemyje esančių patogenų užkrato kiekį. Pradinis tikslas yra pasiekti ekonominį ligos sumažėjimą bent vienam sezonui. Dirvožemio soliarizacijos metu reikia tinkamai sudrėkinti dirvą ir uždengti permatomo ploną polietileno ar specialia plastikinė plėvelė mažiausiai 4 savaitėms, kai būna aukščiausia temperatūra ir saulės radiacija. Šios sąlygos yra labai svarbios, norint sėkmingai atlikti soliarizaciją, todėl ši technologija nėra naudinga visiems Europos regionams. Soliarizacija gali būti veiksminga viduržemio jūros klimato zonoje, kur saulėta ir karšta vasara, o laikotarpis nuo birželio iki rugpjūčio yra geriausias laikotarpis soliarizacijai atlikti. Susidomėjimas soliarizacija atsirado tuomet, kai augintojai ir kiti specialistai pastebėjo, kad plastikų apdengti dirvožemiai pasiekia aukštesnę temperatūrą nei nedengti. Jie domėjosi, ar pakilusi temperatūra yra pakankama, kad sunaikintų patogenus esančius dirvožemyje. Viduržemio jūros regione, saulės įkaitintame dirvožemyje, temperatūra gali būti mirtina daugeliui žalingų nematodų ir grybelių. Temperatūra viršijanti 45 laipsnių Celsijų paprastai pasiekiama iki 20 cm dirvožemio gylio, o tokiame gylyje įprastai ir gyvena dauguma visų patogenų. Taigi šis metodas yra tinkamas siekiant sumažinti užkrato lygį dirvožemyje, patogenus tiesiog termiškai sunaikinant. Šiluminis saulės soliarizacijos poveikis gali būti derinamas su organinėmis priemonėmis. Tai vadinama biosoliarizacija ir reiškia, kad prieš paliejant dirvožemį ir padengiant jį plastikinę plėvelę, į dirvožemį įnašamos organinės medžiagos. Biosoliarizacijos metu saulės spinduliai prisideda prie greitesnio organinių medžiagų skaidimo. Šio proceso metu išsiskiria patogenams mirtini biologiniai junginiai, o tuo pačiu pagerėjusiame dirvožemyje paspartėja nepatogeninių mikroorganizmų dauginimasis. Soliarizacijos nauda yra didesnė, jei derinama su organinėmis priemonėmis. Galvijų mėšlas, augalų likučiai, augalai skirti žaliai trašai ar biofumigacijai gali būti naudojami kaip organinių medžiagų šaltiniai. Yra daugybė efektyvių biosoliarizacijos ir soliarizacijos pavyzdžių, kurie rodo šių metodų skirtų sunaikinti per dirvožemį plintančius patogenus efektyvumą. Įvairių rūšių nematodai ir grybeliai buvo išsamei tirti atliekant laboratorinius ir lauko tyrimus. Šis metodas yra efektyvus naikinant fusarium genties patogeną aptinkamą ant gvazdikų, melionų, pomidorų ar agurkų šaknų. Taip pat tinkamas naikinti tokius patogenus kaip Phytophthora capsici, Phytophthora parasitica, Meloidogyne incognita, Meloidogyne javanica, Verticillium thalia, Rhizoctonia solani, Pyrenoceta lycopersici ar Pratelenchus tornei.